Labą dieną, tėčiai, mamos, seneliai, močiutės, mokytojai ir visi tie, kurie bendraujate su vaikais. Šiandien kviečiame jūs pasikalbėti apie pozityvią tėvystę, kas tai yra, kodėl tai yra taip svarbu, ugdant vaikus. Ir kalbėsime apie atsparią vaikystę. Kalbant apie atsparią vaikystę, turime mintyje, kad padėtumėm jaunam, mažam žmogui išsiugdyti tokias charakterio savybės, tokį mąstymą, kuris padėtų išspręsti iškylančias situacijas, problemas, taip, kad pasijustų vaikas laimingu, kad sugebėtų atsispirti psichiką veikiančių medžiagų vartojimui, kad padarytų teisingus sprendimus, kad mokėtų reaguoti į patyčias ir jiem nereikėtų toj situacijoje didelių suaugusiųjų pagalbos būdų, kad sugebėtų patys taip susitvarkyti, kad pasijustų tose situacijose laimingais, savarankiškais ir stipriais įveikdami jiem iškylančius iššūkius. Fokusuosimės į patį vaiką, į jų įgūdžius, įpročius, kaip jie turi bendrauti, kaip jie turi mąstyti, kaip jie turi elgtis tam, kad visą savo energiją nukreiptų į kūrybą ir kad būtų laimingi, kurdami, bendraudami su kitais ir atskleisdami savo vidinius resursus. Tyrimai rodo, kad šių dienų vaikai jaučiasi nelaimingais, kad išgyvena depresiją, kad nesugeba susitvarkyti su jiem iškylančiais iššūkiais. Ir šioje paskaitoje kalbėsime apie tai, ką turi daryti tėvai, o jeigu tėvam nepakanka vidinių resursų, mokytojai, kiti aplinkui vaiką esantys bendruomenės nariai gali atlikti tėvų kompensacinę funkciją. Ir kaip tai padaryti tinkamai, kad padėti užaugti savarankiškam, pasitikinčiam savimi žmogui. Šį projektą įgyvendina asociacija Sėkmės link. Projektas vadinasi Pozityvi tėvystė, atspari vaikystė. Projekto metu bendravome daug su vaikais, surinkome nemažai informacijos apie tai, su kokiais sunkumais susiduria vaikai. Bendravome su mokytojais, tėveliais, teikėme jiem pagalbą, taip pat organizavome konferenciją. Ir visą tai finansavo Vilniaus rajono savivaldybė iš visuomenės sveikatos stiprinimo specialiosios programos. Manau, kad viena prasmingiausių investicijų į ateities kartą, į ateities laimingą žmogų, būtent šio projekto rėmuose artimiausia vaikų aplinka, tėvai, mokytojai gavo savalaikę pagalbą ir rado savo sprendimus, kaip probleminėse situacijose palaikyti vaikus, pastiprinti juos, kaip parodyti jiem empatiją. Manau, tai svarbiausi dalykai, kuriuos turime mes suaugę kiekvieną dieną taikyti bendraudami su vaikais. Bet kartais tos situacijos būna tokios sudėtingos, kad vaikai savo netinkamu elgesiu mus išprovokuoja ir mus apima tokios stiprios emocijos, kad sunku būna parodyti empatiją, ištiesti vaikams pagalbos ranką ir atsiduriame tokiose situacijose, kur nematom, kaip jas išspręsti ir kaip susikurti tiek vidinę ramybę, tiek kokybiškus tarpusavio santykius su vaikais. Tad pasikalbėkime apie tai, kas svarbu tėvam, mokytojam ir kitiems suaugusiem, kad padėtume vaikam būti atspariais netinkamam elgesiui ir padėtumėm jiem padaryti tinkamus gyvenime pasirinkimus, kurie išvestų juos į laimingą būseną. Kas svarbu ir kaip sustiprinti vaikus? Tai pirmiausia, turėtumėm fokusuotis į patį vaiką, į jo charakterio savybių ugdymą, į jo pozityvų mąstymą. Tik charakterio bruožai vaikui padeda jam pačiam surasti sprendimus ir padaryti tinkamus sprendimus kiekvienoje gyvenimiškoje situacijoje. Nei mokytojai, nei tėvai, mes nebūsim šalia vaiko. Tik vaikas, kaip ir mes suaugę, nusprendžia, kokie žodžiai išeina iš jų lūpų.
ir kokius veiksmus mes pasirenkame tam, kad išgyventume tose probleminėse ir ne tik probleminėse situacijose. Labai svarbu, kad suaugę išmanytumėm vaiko raidą ir pagal vaiko amžių sugebėtumėm kurti tuos kontekstus, kur vaikai patys kauptų gyvenimiškas patirtis ir mokytųsi prisitaikyti prie naujų gyvenimiškų situacijų. Vaikai auga, jų veiklos laukas plečiasi, jiem iškyla vis naujesnių iššūkių, bet mąstymas, kurį jie susiformuoja vaikystėje, išlieka. Ir vieniem tai padeda prisitaikyti gyvenime, o kitiem tai trukdo. Ir tėvai, mokytojai, kurie būnam šalia vaiko, mes galim stebėti jų daromas klaidas ir parodyti empatiją tada, kai jiem to labiausiai reikia. Ir nereikia bijoti vaikų klaidų. Atvirkščiai, reikia padėti jiem pasimokyti iš padarytų klaidų, kad jie kitą kartą išsiugdę stokojamus charakterio bruožus sugebėtų kitaip išspręsti iškilusius iššūkius. Ir žinoma, nėra universalių metodų. Yra kiekvienas vaikas, tai mes turim pažinti vaikus ir ieškoti skirtingų prieigos būdų prie kiekvieno vaiko, o tam, kad surastume tos prieigos būdus, tai turime užmegzti tarpusavio ryšius. Ir atsakysime bei padiskutuosime apie dažniausiai užduodamus tėvų mokytojų klausimus ir kaip turėtume elgtis, kad sustiprintume vaikus. Įdėjau nuotrauką, kuri atspindi, kaip suaugę turi kurti ryšį, kad suteiktų vaikams sparnus. Šiai dienai, kad išlaikytume ryšį, tai turime būti arti vaiko. O kad būti arti vaiko, reikia susigalvoti įdomių, kūrybiškų, prasmingų veiklų, kurios atitinka amžių ir veikti kartu su vaikais. Ir ko labiausia vaikams reikia, kad jie pasirinktų tą tinkamą veikimo kryptį, tai mūsų suaugusiųjų spindinčių akių. Kad iš akių jie pamatytų, kad tu gali, tu įveiksi, tau pavyks, tu susitvarkysi. Ir kartais mes galvojame, kad moralizavimas, barniai, ginčiai, aiškinimas bus veiksminga priemonė padėti vaikam išmokti ir susiformuoti tinkamus elgesio įpročius. Deja, tuo konkrečiu momentu tai gali suveikti. Ir dažniausiai suveikia, bet tolimesniai perspektyvoj tai tampa vaikui našta. Ir vaikai tai nesuteikia jiems stiprybės pasirinkti tinkamus veiklos būdus. Dažniausiai jie pasielgia tinkamai tik dėl to, kad mūsų bijo, tik dėl to, kad nenori būti nubausti, betgi netoks mūsų tikslas. Mes norim, kad vaikai patys sąmoningai pasirinktų tinkamą elgesį, ne todėl, kad jie mūsų bijo, bet todėl, kad jie supranta, kad taip elgtis jiem patiem ir aplinkiniam yra daug naudingiau. Daug kalbama apie laimingą žmogų. Ir šiame projekte mes tiek su vaikais, tiek su tėveliais, mokytojais analizavom, kas tai yra laimingas žmogus ir koks žmogus yra laimingas. Vienareikšmiškai priėjom išvados, kad kai kuriuose situacijose, kur būna taip sunku, vaikai, suaugę, mes nematom išeičių ir griebiamės įvairiausių priemonių, kad padėtume savo sukurti vidinę ramybę. Tai būna įvairios psichiką veikiančios medžiagos, įvairiausi netinkami bendravimo metodai, bet tai mus gramzdina ir į dar didesnę atskirtį, į dar didesnį vienišumą, nepasitenkinimą savimi. Gal tam tikrame trumpame momente tai suteikia ramybę, bet visumoje laimės pojūčio nesustiprina. Kad žmogus pasijustų laimingas, tai reikalinga saviraiška, kurios metu jis kuria pridėtinę vertę, kažką tokio sukuria ir tai džiugina jį patį ir džiugina aplinkinius. Bet kad tu galėtum kurti, tu turi viduje būti ramus. Vadinasi, tiek tėvų, tiek vaikų tarpusavio santykiai turi būti paremti
palaikymu, pagarba, pasitikėjimu ir tai suteikia vaikam vidinės ramybės. Kai santykiai yra geri, tada aš galiu užsiimti kūrybą ir kūrybė suteikia laimės. Dažnai vaikai sakydavo, kad taip, pinigai mus padaro laimingais. Ir tokių įdomių situacijų pripasakoja ir žinot, iš kur ta vertybė? Taip, gal pinigai kažkuriuo tai momentu ir padaro mus laimingais. Ir mes daug įvairiausių turėjom diskusijų su vaikais. Sako, mama pamatė, kad kaimynė parvažiavo su naujais kailiniais ir kai mama žiūrėjo per langą į kaimynę, tai sako, kokie gražūs jos kailiniai. Jinai tai yra laiminga, o mano kailiniai tai jau labai seni ir aš nesu tokia laiminga. Vaikas išgirdęs tokią mamos emociją, savo viduje susiformuoja požiūrį, kad vertinga yra dalykai, kailiniai, pinigai, automobiliai ar kiti materialiniai dalykai. Taip, tai yra gražūs, vertingi dalykai, kurie suteikia žmogui laikinai laimės. Bet jeigu viduje tu savimi nepasitikė, jeigu tu save žemai vertini, tie išoriniai simboliai tik apramina, bet vidinės būsenos laimės nesukuria. Todėl rekomenduoju tėvelius, mokytojus kreipti vaikus į kūrybą, kad jie atrastų savo viduje resursus ir kad ta kūryba juos džiugintų. Tada jie pasijus laimingai žmonėmis. Ir kalbant apie pozityvią tėvystę, tikriausiai tik laimingi tėvai gali sukurti tokią aplinką, tokius kontekstus, kur netgi sudėtingose situacijose vaikai mokytųsi išspręsti tas situacijas, išsiugdytų visapusiškus charakterio bruožus, kurie padėtų jiem valdyti savo gyvenimą ir jausti, kad nuo jų pasirinkimų, nuo jų pasirinkto elgesio priklauso pasekmes. Nemaži iššūkiai tėvam. Vaikai gyvena šiuolaikiniame virtualiame pasaulyje, kur dalis gyvo bendravimo yra persikėlęs į virtualią erdvę, kur vaizdai, garsai, efektai yra labai ryškus ir kurie labai traukia vaikus. Kuo daugiau vaikai praleidžia laiko virtualioje erdvėje, tuo mažiau mes galime su jais bendrauti, perduoti patirtis, juos kreipti, kurti ryšį ir tuo būdu vaikai neišsiugdo atitinkamų charakterio bruožų, savybių ir tada jie yra čiabuviai, gerai jaučiasi virtualioje erdvėje, o realiame gyvenime nežino, kaip užmegzti santyki, nepastebi kitų emocijų, neatpažįsta savo emocijų ir tada labai sunku pasijusti gerai bendraujant su kitais. Pozityvi tėvystė tai ne tas požiūris, kad kiekvieną minutę aš turiu daryti taip, kad mano vaikas būtų laimingas. Ne. Vaikas išgyvena pačias įvairiausias emocijas, netgi tas, su kuriuom yra sunku išbūti. Bet jeigu mano požiūris į vaiką yra kaip į atskirą žmogų ir kad jis mokosi pažinti save, atpažinti savo emocijas, o aš esu šalia tam, kad padėčiau jam susikurti pirmiausia harmoningą santykį pačiam su savimi, priimti save, stiprinti jo savivertę ir kai žmogus, mažas žmogus, tvirtai žino savo šaknis, tada jis gali kurti harmoningus tarpusavio ryšius su kitais, pažindamas juos, analizuodamas, aiškindamasis ir suprasdamas, kad kitas toj pačioj situacijai gali jaustis kitaip, gali mąstyti kitaip, nes jo patirtys yra kitokios, nes jis remiasi kitais informacijos šaltiniais. Ir kuo daugiau vaikai įgyja visapusiškų patirčių, tuo jiem lengviau bus ir ateityje gyvenime spręsti tas problemas, su kuriom jam teks susidurti. Mes net nežinome, su kokiais iššūkiais teks vaikams susidurti ateityje. Bet kad iššūkių bus, tai tikrai.
Ir tikriausia pandemijos laikotarpis mums parodė, kad iššūkiai, su kuriais susidurs vaikai, gali būti tokie, kurių mes šiai dienai net nenumanome. Tad prasminga yra netgi ir dirbtinai kurti sąlygas, kur vaikai patirtų pagal amžių problemas ir mokytųsi mąstyti, kaip aš turiu elgtis, kaip aš turiu padėti savo, kad išspręsčiau tas problemas. Arba galit pasirinkti kitą pozityvios tėvystės prieigą. Viską už vaikus padaryti. Pakišti pagalvę, kai jis griūva, ir tai bus meškos paslauga. Vadinasi, vaikas viduje susiformuos mąstymą, kad aš pats neturiu įdėti pastangų, neturiu galvoti, neturiu kelti tikslų. Visada šalia manęs yra tėtis, mama ar kiti ugdytojai, kurie man padeda pagalvę ir kurie už mane išsprendžia man iškylančias problemas. Ir kuo vaikas augs didesnis, tuo tas mąstymas tvirtės. Ir konsultuodama šeimas, aš jau dabar matau, su kokiais sunkumais susiduria paaugliai, kurie buvo auklėjami būtent tėvų, kurie vadovaujasi šiuo požiūriu. Jie net neįdeda mažiausių pastangų tam, kad išspręstų savo problemas. Jie laukia iš aplinkinių, kad jie už juos tai padarytų. Gerai, jeigu šalia atsiranda mokytojai ar kiti suaugę žmonės, kurie padeda ar sprendžia jų problemas. Bet gyvenime bus tokių situacijų, kur jiem reikės patiem sugalvoti ir surasti išeitis, kaip išspręsti. Ir jeigu jie neturės galvoje susiformavusio tokio mąstymo, tai jie net neieškos tų sprendimų. Ir pasekmės dėja būna labai liūdnos. Kartais vaikai pasirenka nespręsti savo problemų, bet tas gyvenimas jiem būna toks sunkus, kad jie pasirenka išeiti iš gyvenimo, nes nemato išeities, nemato sprendimų. Todėl labai svarbu nuo pat ankstyvosios vaikystės pagal amžių sunkinti vaikams situacijas, bet žinoma ne tiek, kad būtų neįveikiama ir jie negalėtų surasti sprendimų. Tiek apsunkinti ir sukurti tokius išorinius barjerus, kad jie galėtų lengvai arba su suaugusiųjų pagalba juos įveikti. Va tada mes sukuriam kontekstą, kur vaikai patys mokosi mąstyti atitinkamai ir ieško būdų, kaip spręsti, kaip išeiti iš susikloščiusios situacijos. Ir žinoma, jeigu mes matome, kad vaikai sprendžia situacijas manipuliuodami, meluodami, kitais netinkamais elgesio būdais ar pakenkdami kitiem, tai mes tam ir esame šalia. Tada turim juos nukreipti ir parodyti, kaip bendradarbiauti tarpusavyje, kaip turime veikti, kad visiems būtų gerai. Šiai dienai vaikam nėra taip lengva, nes jiem labai trūksta mūsų suaugusiųjų pavyzdžių. Kaip sugyventi, kaip bendrauti, kaip susitarti tarpusavyje, kad visiems būtų gerai. Pažiūrėkit, visuomenė ir visuomenės akademiniai, žmonių akademiniai pasiekimai visuomenėje yra skatinami konkurencija. Mes visur, tiek televizijos laidose, matome įvairiausias laidas, įvairiausius geriausiųjų rinkimus. Visur renkam patį geriausią ir siekiame pažangos, būtent skatindami konkurenciją. O kaip bendradarbiauti, kaip susitarti? Tokių laidų trūksta. Ar jeigu šeimoje tėvai tarpusavėje konfliktuoja, jeigu ugdymo įstaigoje konfliktiški tarpusavio santykiai, vaikai neturi aplinkoje gerųjų pavyzdžių, kaip bendradarbiauti tarpusavį. O vaikai iš vaikų ko jie gali išmokti? Kitas vaikas irgi to nemoka. Ir jeigu susirenka klasiai, grupiai daug tokių, kurie nieko nemoka susitarti, neturi pavyzdžių, tai kas jiems belieka? Tik peštis, ginčytis, muštis ir bartis tarpusavyje. Jeigu matot, kad klasėje yra tokia chaotiška aplinka, tai pirmiausia, kiekvienas iš suaugusiųjų turim imtis asmeninės atsakomybės ir ne tiek fokusuotis tuo momentu į akademinius pasiekimus,
kiek padėti jiems susikurti tarpusavio santykius, o tada galima siekti ir skatinti ir vaikų akademinę pažangą. Žinoma, šitas požiūris ne visiems yra priimtinas, jūs žiūrėkit kritiškai į kiekvieną mano žodį. Paskaitoje, projektu mes siekiame stiprinti gebėjimą vaikų bendradarbiauti. Ir tik tada akademiniai pasiekimai yra svarbus. Vadovaujamės moksliniais tyrimais, kurie atskleidžia, kad laimingas žmogus yra tas, kurio socioemocinės kompetencijos yra aukštos, kuris pažįsta savo emocijas, kuris sugeba savo įsivardinti ir ieško tinkamų veiksmų tom emocijom išreikšti. Bet žinoma, jūs galite vadovautis ir kitų požiūrių ir kiekvienas iš mūsų mes turim savo požiūrį, požiūriai formuojasi pas kiekvieną iš mūsų nuo pat gimimo, įgytos patirtis mums padėjo susiformuoti turimą požiūrį. Tai, ką išgirsit, matuokit, žiūrėkit, analizuokit ir atsirinkit tai, kas jums tinka. Nuo jūsų požiūrio priklauso kontekstai, kuriuos mes sukuriam vaikam. Jeigu mums atrodo iš mūsų įgytos patirties, kad gerai gyvena tik tie, kurie sukčiauja, kurie kenkia kitiem, tai mes atitinkamai ir atkreipsim dėmesį į tam tikras situacijas. O jeigu mes suaugę atkreipiam dėmesį ir jeigu turim ryšį su vaikais, jeigu prie mūsų vaikai yra prisirišę, tai vaikam atrodys tai, kas pasakyta suaugusiųjų su emocija, kad tai yra svarbu. Ir tokiu būdu formuojasi jų vertybės. Jeigu mes sakom, o, kaimynas nupirko mašiną žmonai, o, kaimynas pastatė gražų namą savo šeimai. Ir kai tai pasakyta su emocijom, tada vaikai perima, vadinasi, tai yra stipru. Ar jeigu, pavyzdžiui, akcentuojam, kad tai yra negražiai kalbėti, tai yra, labai stipru. Tai ir vaikam perdodam tą požiūrį, kad jeigu tu kalbi negražiai žodžiais, tai tu esi kietas. Ir automatiškai vaikai nori būti kietais. Ir mokykloje sako, man ten tėtis ar mama sakė, kad aš turiu duoti atgal, kad aš turiu kalbėti ir kad tai yra priimtina. Ir šitoje vietoje mes suaugę neturėtumėm vaikų akise kažkaip vieni kitus žeminti ar sakyti, kad toks tėvų požiūris yra netinkamas. Ne, tiesiog jeigu klasiai, grupiai ar kitoje aplinkoje mūsų bendravimo kultūra yra kitokia, tai mes vaikam aiškiai ir parodom tuos rėmus, kurie mums yra priimtini. Ir pasakom, kad šitoj grupėje, šitoj klasėje, šitoj šeimoje negražų žodžiai yra nepriimtini. O jeigu ten kažkas kitas, tėtis, mama ar kaimynai ar dar kažkas taip kalba, tai yra jų pasirinkimas. Jie nusprendžia ir tai yra jų požiūris. Jokių būdų nekritikuojam kitų, bet parodom, kas yra mums priimtina. Ir jeigu, pavyzdžiui, vaikai sako, o man tėtis sakė, kad reikia duoti atgal. Būtinai ta pagarba vaiko tėvam yra šventas dalykas iš aplinkinių. Ir pasakyti vaikui tai, ką judu susitarėt su tėčiu, mama, seneliu, močiute, mokytoju, tai yra jūsų susitarimai. Ir ten jūs jau žinot, kaip visa tai veikia. O šitoj šeimoj, grupiai, klasiai tai yra nepriimtina. Mes kalbam nepakeltų tonų ir mes kalbam be keiksmažodžių. Ir tada vaikai mokosi atskirti, jie lygina, analizuoja, jie stebi ir gyvenime tai padės jiem padaryti tinkamus pasirinkimus. Labai svarbu yra parodyti vaikam empatiją. Ir ypač sunku mums suaugusiems parodyti empatiją tose situacijose, kur vaikai pasielgia netinkamai. Nes mes irgi žmonės, mus apima stiprios emocijos ir tada mes su visa jėga reaguojam į tą konkretų veiksmą. Bet norint parodyti empatiją, už kiekvieno vaiko veiksmo slypi jausmas. Jeigu mes esam empatiški ugdytojai, tai pirmiausia, pabandysim suprasti vaiką, kad jeigu jis dabar mus aprėkė, tai kaip tu turėjai pasijusti, kaip tu turėjai jaustis toj situacijoje, kad tau reikėjo pakelti balso toną ant manęs. Tikriausiai kažkokiu tai veiksmų žodžiu
aš tave labai skaudinau. Aš atsiprašau dėl to, kad tave įskaudinau, bet ar tu žinai, kas čia dabar vyksta, koks tai jausmas? Ar tu žinai, ką tu turi kitą kartą daryti toj situacijoje, kai vėl apims tas stiprus jausmas, nes man reikimas ar negražų žodžiai mane žemina, man yra nepriimtina. Ir tokiu būdu vaikas jaučia, kad tėčiui, mamai, mokytojai svarbu, kaip jis jaučiasi. Ir skatina jį išsikalbėti, išsakyti savo jausmus. O tai yra tiesiausias kelias į emocinį raštingumą. Kuo daugiau vaikai reflektuoja, kalba, kaip jaučiasi, tuo labiau jie save pažįsta. Kai jie atpažįsta savo jausmus, jie gali juos valdyti. Kol jie jų neatpažįsta, tie jausmai valdo juos. Ir tada jie griebiasi tokių spontaniškų veiksmų, agresijos, netinkamų žodžių, tam, kad galėtų išgyventi toj situacijai, tam, kad galėtų išbūti, nes jie jaučia viduje stiprią įtampą. Noriu užakcentuoti, nes labai svarbu tiek tėvam, tiek mokytojam suprasti, kad vaiko netinkamas elgesys, nepagarbus bendravimo tonas yra keistai skamba, bet pagalbos šauksmas iš suaugusiųjų padėkite man, aš nesusitvarkau, aš jaučiu vidinę įtampą. Padėkit man nusiraminti. Ne patys geriausi būdai, bet kitaip vaikas nemoka. Ir jeigu mes vadovausimės šito požiūriu, mes padėsim jam suvokti, suprasti, kas vyksta jo viduje. Bet tai nereiškia, kad mes toleruojam kiekvieną vaiko netinkamą veiksmą. Tai ne apie tai. Tai yra ribų klausimas. Mes priimam jo jausmus, bet nereiškia, kad toleruojam jo veiksmus. Parodom empatiją jausmam, patys atsiprašom dėl savo netinkamų veiksmų, bet ne dėl jausmų, kurie mums sukilo ar kuriuos sukėlė vaikas savo elgesiu. Bet dėl to, jeigu mes pakeltų tonų kalbėjom, jeigu nepagarbiai su vaiku elgiamės dėl netinkamų veiksmų ir žodžių, tai yra labai geras pavyzdys vaikam, kaip reikia atsiprašyti, kaip pasielgi netinkamai. Bet jausmai kyla organiškai, mes negalim jų valdyti. Ir tik juos pažindami galim pasirinkti vienokius ar kitokius veiksmus, kaip išreikšti jausmus. Va šitas santykis, kuris tarp tėvų ir vaikų paremtas pagarba jausmam, vaikam yra labai reikalingas. Ir jeigu jie jaučia mūsų empatiją, tai yra jiem pagrindas, tvirtas pagrindas, ant kurio jie stato savo asmenybę ir reaguodami mes į atitinkamus veiksmus, atitinkamus jausmus, kuriam ryšį ir padedam jiem patiems suprasti, kaip jie jaučiasi ir išgyvendami tą patį jausmą, ten kokį baimę, gėdą, jie gali pasirinkti skirtingus veiksmus. Jie gali ateiti mums ir pasakyti, mama, man labai gėda, nes aš paėmiau pinigus iš tavo piniginės. Kai kalbėjome su vaikais, vaikai labai skirtingai išsakė tuos veiksmus, kurių jie grėbėsi. Ir netgi bendraudami su vaikais, VŠI vaikų ugdymas sukūrė žaidimą Atpažinkime emocijas, kurį neturime šalia, kurį žaidžia ne tik jaunesniojo mokyklinio amžiaus vaikai, bet kartu tėvai, seneliai su savo vaikais ir žaisdami vaikai išgirsta, kaip suaugę ir jie patys tą patį jausmą išreiškia skirtingais veiksmais. Ir vaikam būna didelė nuostaba, didelis atradimas. Taip pat, kas mane pačią nustebino, kad žaisdami vaikai suprato, kaip įdomu tas pats jausmas, bet jį galima išreikšti skirtingų veiksmų. Ir kiek yra suaugusiųjų, išreiškia skirtingų veiksmų. Ir netgi neužtenka mimikos, žvilgsnio ar kažkokio žesto, tam jausmui išreikšti būna skirtingi. Mimikos, žestai, skirtingi veiksmai, o
kartais pritrūksta neįvardinant žodžiu, mums pritrūksta supratimo, koks tai gali būti jausmas pas kitą žmogų. Nes aš tai visiškai tą patį jausmą išreikščiau skirtingais veiksmais. Tai asociacija sėkmės link bendradarbiauja su VŠI vaikų ugdymas ir tas konsultacijas, metodinės priemonės, kurios buvo taikomos projekto metu, buvo paimtos iš VŠI vaikų ugdymas, nes vaikų ugdymas turi sukaupęs didelę patirtį tiek individualių konsultacijų, tiek grupinių užsiėmimų darbe su tėvais. Ko dažnai pasigendu, kalbant apie pozityvią tėvystę ir analizuojant santykius tėvų ir vaikų, kad mes suaugę dažnai griebiamės tokių spontaniškų veiksmų. Ir patys esame emociškai neraštingi, nes neatpažįstam, kokių emocijų apimti, mes pradedam rėkti, moralizuoti, naudoti sarkazmą ar kitus visiškai netinkamus vaikų ugdymo būdus, tam, kad pasijustume patys viduje ramesniais. Tad pirmiausia, norėdami padėti vaikam ugdytis emocinį raštingumą, mes patys turim suprasti, atpažinti savo jausmus, kad galėtume būti tinkamais pavyzdžiais vaikam. Ir kodėl tiek daug dėmesio jausmam? Nes mūsų kiekviena diena, kiekviena situacija su vaikais kuria tuos kasdieninius kontekstus. Kasdieniniuose kontekstuose ugdosi vaikų įpročiai. Kokius įpročius vaikai išsiugdys vaikystėje, tai bus pagrindas ir suaugusio žmogaus gyvenime. Tad tėvai turim didžiausią galią vaikam, nes tai yra pirmoji vaikų tarpusavio santykių mokykla. Kokie santykiai yra šeimoje, ta bendra atmosfera šeimoje, tokią atmosferą vaikai ir perima. Ir vieniem tie sukurti kontekstai vaikystėje padėjo išsiugdyti visapusiškus charakterio bruožus, plačios aprėpties mąstymą, padėjo pažinti save, suprasti kitus ir jie atėję į darželį, mokyklą, jie gerai jaučiasi, jie analizuoja aplinką, jie padaro tinkamus pasirinkimus, jie supranta kitus, mokosi sugyventi su kitais ir jie yra laimingi tose situacijose. O kiti susidūrę su sunkumais pradeda verkti, pradeda rėkti, isterikuoti, pasirenka tokius veiksmus, kurie nepadeda jiem pasijusti geriau ir apsunkina tiek juos pačius, tiek kitus. Ir tada jau mūsų pasirinkimas, kaip elgtis jaunesniojo mokyklinio amžiaus vaikų tarpe, kaip turi elgtis suaugę, kad tinkamai sureaguotų ir ar padėtų koreguoti vaikam tuos elgesio įpročius, arba savo automatinėmis reakcijomis mes dar labiau sustiprinam ir vaikai toliau įtvirtina tuos bruožus, kurie pas juos yra dominuojantis. Ir tai gyvenime juos gali apsunkinti, nes jie dar stipriau įsitvirtins jų asmenybės struktūroje ir taps tais įpročiais, kurie nepadės išspręsti pozityviai ir nepadės skirtingose situacijose pasijusti geriau. Jie mokės tik tai, pavyzdžiui, jeigu įpratę verkti, tai visada verkti. Jeigu įpratę isterikuoti, tai tik variacijos keisis. Vienose situacijose taip, jeigu žmonės į tai reaguoja ir padeda jiem patenkinti jų poreikius, tada tai suveiks. Bet ne visi reaguos. Ir jeigu vaikai nemokės kitaip elgtis, jie daugumoje atveju jausis nelaimingai žmonėmis. Dar ką pastebėjau, kad vaikai labai bijo suklysti, jie nori čia ir dabar greitai, neįdėdami pastangų padaryti gerai. Ir jeigu jiem neišeina koks matematikos uždavinys, kurį jie sprendžia pirmą kartą, jiem nepasisekė, jie jį metė ir daugiau nebenori daryti, nes jiem iškart nesigavo teisingai ir jaučiasi nelaimingais. Tai apie tai irgi reikėtų mums pagalvoti
ir kurti tokį kontekstą, kad vaikai savo viduje išsikeltų tikslą ir valios pastangomis siektų išsikelto tikslo. Tad tikriausiai jau supratot, nepalaikau tų tėvelių pozicijos, kurie kartu su vaikais ruošia namų darbus, iki išnaktų sėdi, čiatuose susirašinėja vieni su kitais ir klausia, kas užduota namų darbam. Tokiu savo elgesiu jūs atimat iš vaikų galimybę ugdytis asmeninę atsakomybę. Namų darbai yra vaiko reikalas ir tai yra jo pareiga. Ir jeigu visada tėvai visą informaciją surenka, viską sužino, tai vaikai ir formuoja mąstymą tokį, kad jiem nereikia patiem atsiminti, nereikia ieškoti būdų, kaip prisiminti, užsirašyti kažkokius tai kitus būdus susirasti ir kad jie turi atlikti tuos namų darbus, kad jie mokosi dėl savęs. Bet daugumoje atveju tada gaunasi, kad vaikai net nededa pastangų, laukia, kol ateis tėtis mama ir tik tada įvairiais žestais tempia laiką, imituoja aukas ir tėvai už juos padaro jų namų darbus. Ir tolimesniai perspektyvai tas nesavarankiškumas atsisuks prieš pačius vaikus. Jiem bus sunku surasti patiems sprendimus ir jeigu kiti netenkins jų poreikių, dažnu atveju jiem tada reikės griebtis kažkokių tai psichiką veikiančių medžiagų tam, kad jie pasijustų viduje ramiais. Bendravimo sunkumai, kurie iškyla santykyje vaikų ir tėvų, ir ne tik tėvų ir vaikų, mokytojų ir vaikų, yra du tokie skirtingi poliai. Vienas čia vaikai man nupiešė labai gražų piešinį. Viena aplinka yra, kur chaotiška. Gali būti, kad vaikai, pavyzdžiui, gyvena chaotiškoje šeimoje, kur vieną vakarą miegoti einama 8, kitą vakarą 2 valandą nakties, kur vieną dieną už tą patį elgesį vaikų yra žavimasi, kitą dieną jau vaikas gauna daug barti ir tada vaikas nebežino, koks iš tikrųjų elgesys yra tinkamas, koks netinkamas, kokia yra tvarka, kaip jam būti geram. Ir kitas toks upės krantas ar upės polis ar kraštutinumas, kur yra labai griežtos taisyklės, kur yra labai daug tvarkos. Kaip aš sakau, tai dažnu atveju karininkų šeimose yra labai griežtos taisyklės, tvarka, bet kiek čia Lietuvoje tų karininkų ir kiek čia tų taisyklių, ir nebūtinai, kad karininkų šeimose yra griežtos taisyklės. Jeigu jūsų šeimoje daug tokių situacijų, kur vaiko spontaniškumas yra slopinamas, jis kažką dar būdamas kūdikiu, pavyzdžiui, nori padėti ar paimti nuo stalo, jam sakoma, ne, šito negalima imti. Jis eina į darželį, kažką stebi paukštį, striksi pievelę, mama ar tėtis sako, ne, turi duoti ranką ir turi eiti tuo takeliu ir kojas kelti būtent taip. Ant kėdės lipti negalima, ant suoliuko lipti negalima. Jeigu yra labai daug negalima, tai vaikas kaip asmenybė nesiugdo. Jis tada nuo pat ankstyvos vaikystės mokosi stebėti suaugusius ir kad tik atitiktų jų lūkestį. Tada jo viduje tai, koks jis yra, kokia jo asmenybė ugdytųsi, jo poreikiai, jo jausmai, lieka užslopinti, jis tik stebi suaugusiuosius ir laukia instrukcijų. Kaip jam? Pavyzdžiui, darželyje visi vaikai baigia pietauti, nuneša lėkštutes ir vienas vaikas sėdi. Ir mokytojas sako, kodėl tu neini? Gali jau eiti žaisti. Kol mokytoja nepasako, kad tu gali eiti žaisti, nunešk lėkštutę, pasakyk ačiū ir gali eiti žaisti. Tol jis to dalyko nepadaro. Ir viso to žaidimo metu jis stebi suaugusiuosius, ką suaugę, kaip reaguoja, ką sako, ką daro. Ir jis pats tą savo prigimtinį smalsumą yra užslopinęs. Tai per griežtos taisyklės, kurios slopina vaiko prigimtinį smalsumą, yra blogai. Tada vaikas kaip asmenybė nesiugdo, jis tik atkartoja
suaugusiųjų lūkesčius. Ir kitas kraštutinumas, kur yra didelis chaosas, kur nėra griežtų ar aiškių, ne tiek griežtų, kiek aiškių susitarimų, kurie būtų kryptis ir tie susitarimai yra būtini. Jie formuoja vaiko viduje žemėlapį, kaip jam gyventi, kaip jam mąstyti, kaip susikurti ir kaip elgtis skirtingose situacijose. Va tos ribos, vidinis stuburas ar vidinis žemėlapis, kaip veikti, moraliniai dalykai, padeda žmogui išgyventi, padaryti tinkamus sprendimus ir tinkami sprendimai teikia jam pasitenkinimą. Tada formuojasi atitinkama savivertė. Savimi pasitikintis vaikas, kurio galvoje yra geras mąstymo žemėlapis, kur jaučia ribas, neleidžia, kad kiti nepagarbiai su juo elgtųsi, mato kitus, sugeba parodyti empatiją kitiem. Toks žmogus santykė su kitais jausis gerai. Kai jis turi gerus tarpusavio santykius, jis gali realizuoti savo vidinius resursus. Tada jis jausis laimingu, tada galės kurti dalykus, kurie jam svarbus, kurie įdomus, nuo kurių visuomenė pasidaro geresnė. Aš turiu tokių gražių pavyzdžių vaikų elgesio, kurie jau net būdami darželyje žino, kas yra atkaklumas. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad į žodį atkaklumas įeina dvi sąvokos – tikslo turėjimas ir valios pastangos, kurių dėka aš pasiekiu tą tikslą. Netgi 5-metis statydamas bokštą sako, aš nesu dar toks atkaklus kaip mano tėvelis. Mano tėvelis pastato tokį bokštą iki lubų. Aš dar nesu toks atkaklus kaip mano tėtis. Ir kai pradėjau kalbėti su to vaiku, su jo tėvais, su mokytoja, pasirodo, tai nėra savaime suprantama. Ir tėvai apie tai kalba, ir mokytoja tai akcentuoja. Galima drąsiai sakyti, kad vaikai yra mūsų veidrodžiai. Lygiai taip pat kaip ir kitus charakterio bruožus. Šiai dienai labai suprastėjo vaikų kalba. Kalba yra proto išraiška. Dažnai tėvai klausia, ką daryti, kad paskatinti vaiko kalbą. Ogi daugiau kalbėti su vaiku. Ir ta kalba turi būti emocionali. Turiu ir tokių situacijų, kur mama daug kalbasi su vaiku, tokia aktorė. Ir sako, aš visada pavydėdavau mamom, kurios važiuodavo vežimėlėje su vaikais, vaikai miega arba ramiai sėdi žiūri. Mano vaikas, kad išbūtų vežimėlėje, aš turėdavau daug kalbėti. Ir ta kalba turėjo būti emocionali. Čia nuskrido paukštis, čia prabėgo kiškis, o čia dabar atskrenda varna, o čia atvažiuoja raudonas autobusas. Tas vaikas darželyje, būdamas 2 metų, kalbėjo 5 sakiniai iš 5 žodžių. Nieko nebūna šiaip sau. Jeigu jūs pastebit, kad jūsų vaikai tam tikrose situacijose nemoka spręsti jų, naudoja ašaras kaip agresijos formą ar isteriškai elgiasi ir tie elgesio būdai nepadeda jiem geriau pasijusti. Tai yra pirma žinutė, pirmas ženklas jum, kad turim sukurti tokį kontekstą, turim padėti vaikui turimus elgesio įpročius pakeisti kitais. Ką noriu akcentuoti? Kad į iškylančius vaikų sunkumus žiūrėtumėt kaip į jų stokojamus įpročius, kaip į jų stokojamus charakterio bruožus. Ir jeigu kursim kitus kontekstus, vaikai išsiugdys tuos elgesio įpročius, kurių neturi. Ir tai padės jiem tapti visapusiškesniais, greičiau atpažinti situacijas, kur koks elgesys yra tinkamas. Ir tai padės jiem gyvenime ne tik čia ir dabar, bet ir tolimesniai perspektyvai. O į sunkumus bendravimo, tie, kurie iškyla tarp suaugusių ir vaikų, turim pasižiūrėti 2 aspektais. Kas vyksta su manimi, kokios man kyla emocijos, kurios trukdo parodyti empatiją vaikui. Tai pirmiausia, pažinti savo emocijas, išmokti jas nunulinti
Ir kai aš viduje susikuriu ramybę, tada galiu padėti savo vaikam. Vaikai šiai dienai patiria viduje labai didelį stresą. Iš ko tai yra? Priežastys pačios įvairiausios. Vieniem įtampa kelia mokykloje pažymiai, vertinimas. Antriem virtualioje aplinkoje, jeigu įdeda nuotrauką ir nesulaukia 100 patiktukų, jaučiasi nepriimti, nemylimi, atstumti ir krenta jų savivertė. Ir dar daug įvairių priežasčių. Atlikau tyrimą šito projekto rėmuose, kuris parodė, kad 85 procentai vaikų įtampą jaučia dėl to, kad yra įtempti tarpusavio santykiai su tėvais. Ir man tai buvo nauja. Aš tikėjausi, kad daugumai vaikų įtampą kelia pažymiai, pamokos, santykiai su bendramžiais. Deja, daugumoje įtampą kelia santykiai su tėvais. Ką tai rodo? Kad vaikam be galo svarbus yra tėvų palaikymas, nuo ko ir pradėjau šitą paskaitą. Tėvų šypsena, tėvų spindinčios akys. Ir jeigu mes vaikui tai parodom tik tada, kai jis gauna 10, o tą 10 jis gauna 2 kartus per metus, tai kiek dienų jis gauna mūsų kritiką, neigiamą vertinimą ir tai, kas jam yra gyvybiškai svarbu, kad išgyventų pačių artimiausių žmonių teigiamas žodis, palaikymas yra tik 2 kartus per metus, tai jam viduje yra badas, jam trūksta pozityvaus palaikymo, to uosto, prie kurio jis galėtų prisišvartuoti, kai jam yra sunku. Tai apibendrinant, ką norime esminio perduoti tėvam, bendraujant su vaikais ir su tėvais, kokie iškilo esminiai momentai, ką mes tėvai ir kiti ugdytojai turėtume savyje stiprinti. Tai pirmiausia, analizuoti, kas vyksta mūsų viduje ir apimti stiprių jausmų, nesiaiškinti santykius su vaikais, bet nusiraminti ir tik tada eiti kalbėti su vaiku apie jo netinkamą elgesį. Požiūris į vaiką, kad vaiko elgesys yra tik ledkalnio viršūnė tų jausmų, kuriuos jis išgyvena. Ir kad didžiausią dėmesį mes turim skirti vaiko jausmam ir tik paskui kalbėtis apie jų veiksmus. Kad mes, pirmiausia, tėvai, esame atsakingi už vaiko auklėjimą ir visa aplinkui esanti bendruomenė, jeigu vaikai elgiasi netinkamai, tai yra pasekmė mūsų tarpusavio santykių su vaikais. Keiskime savo bendravimo įpročius su vaikais, jeigu norime padėti vaikams susikurti vidinę ramybę ir neįstumkime jų į tokias situacijas, kad jie galėtų išgyventi, kad reikėtų jiem vartoti psichiką veikiančias medžiagas, griebtis įvairių savižalos būdų. Visa tai rodo, kad mes suaugę netinkamai kuriam santykių su vaikais, nerandame pagalbos būdų vaikam ir nesugebame parodinti spindinčių akių, kad vaikai pasijustų laimingai šalia mūsų. Tad būkime tais uostais, prie kurių vaikai visada galėtų prisišvartuoti, netgi tose situacijose, kur jie pasielgia netinkamai ir galėtų susikurti savo vidinę ramybę, kuri yra būtina, kad jaustųsi laimingais ir kad galėtų išgyventi šiame pasaulyje. Ačiū ir linkiu sėkmės kiekvienam iš mūsų susikurti viduje ramybę ir padėti tai surasti vaikam.